Karas tai taika, laisvė tai vergovė, nežinojimas tai jėga. George Orwell, 1984. Jeigu dar neskaitėt arba neklausėt šitos knygos, būtinai paklausykit, nes jeigu jūs galvojat, kad pasaulis dabar kraustosi iš proto, patikėkit, jums ne vienam arba ne vienai taip atrodo. Ir jeigu jūs norite gauti daugiau atsakymų į savo klausimus, tiesiog paskaitykite šią nuostabią knygą. NATO tikisi, kad neužilgo maždaug 300 tūkstančių JAV karių pasirodys Europoje. Jo, yra sudarinėjami tam specialūs tokie koridoriai, kad būtų kuo greičiau išlaipinami šitie kariai, JAV kariai, 300 tūkstančių. Prieš gerą savaitę Vokietija, Prancūzija, Niderlandai ir be abejo JAV, tai yra Joe Biden, pasakė, kad ukrainiečiai gali imti jų techniką ir smūgiuoti į Rusijos teritorijoje esančius karinius taikinius. Taip, tai reiškia, galima smūgiuoti į taikinius, kurie randasi Rusijos teritorijoje. Mano manimu, tai yra konkretus žingsnis pasaulinio karo link. Aš manau, kad pas mane tiesiog yra per daug sekėjų. Po aborto video pas mane jų smarkiai sumažėjo. Aš manau, po šio video sumažės dar mažiau. Bet aš asmeniškai, nežinau kaip jūs, bet aš asmeniškai nenoriu trečio pasaulinio karo. Aš nenoriu, kad žūtų bet kuriame kare nors vienas lietuvis, karys arba civilis, nesvarbu. Aš nenoriu, kad amerikiečių kariai išsilaipintų Europoje ir kad Europos kontinente vyktų dar didesnis karas, negu vyksta dabar. Bet deja pasirodo taip, kad kažkas nori šio karo. Ir, kaip ir minėjau pačioj pradžioj, karas tai taika. Jeigu tu esi dabar už taiką, reiškia, tu esi priešas, reiškia, tu esi vatnikas, reiškia, tu palaikai Rusiją. Ne, aš nepalaikau Rusijos. Ne, jokių būdų. Aš palaikau taiką. Ir aš norėčiau, kad visi lietuvių kariai liktų Lietuvoje. Aš nenorėčiau, kad nors vienas lietuvių civilis arba karys žūtų bet kokiame pasaulio kare, bet kokiame pasaulio taške. Aš nenoriu, kad pasaulis išvystų trečiąjį pasaulinį karą. Nežinau, ar jūs žinot, bet mokslininkai prieš gerus 60 metų, kiek daugiau, yra sukūrę, tai vadiname, pasaulio pabaigos laikrodį. Doomsday clock, jie vadina tai angliškai. Tai yra maždaug toks laikrodis, kuris nurodo, kiek liko laiko iki branduolinio karo. Kitaip tariant, iki pasaulio pabaigos, nes branduolinio karo, atominio karo, vandenilio bombų niekas neišgyvens. Niekas neišgyvens. Tai dabar šis laikrodis rodo 23 valandas, 58 minutės ir 30 sekundžių. Tai reiškia, maždaug 90 sekundžių iki pasaulio pabaigos. Toliausiai nuo branduolinio karo mes buvom 1991 metais. Tuo metu laikrodis rodė 23 valandas 43 minutės. Sulig kiekvienais metais, sulig kiekvienu pareiškimu, tiek iš Rusijos pusės, tiek iš NATO pusės, mes artėjom prie branduolinio karo. Bet ar tai yra pirmas kartas žmonijos istorijoje, kada mes buvom taip arti prie trečio pasaulinio karo? Ne, prieš daugiau negu 60 metų įvyko įstabus įvykis. Šaltasis karas ir jo apogėjus. Šiandien mes su jumis kalbėsim apie šaltąjį karą, ką jis reiškia, kas jame nugalėjo ir kas po galais vyksta pasaulyje dabar. Bičiuliai, jeigu jums patinka toks video, būtinai pastatykite jam like, parašykit komentarą ir pasidalinkite juo su draugais. O mes pradedam. Vadimas Zizas, ZSNR, 14 epizodas. Pradedam. Taigi pažiūrėkime į pasaulį po antrojo pasaulinio karo. 45 metais JAV išranda branduolinį ginklą, turbūt žiūrėjote filmo Oppenheimeris, ir labai sėkmingai jį ištestuoja ant žmonių, numeta dvi atominės branduolinės bombas ant Hirosimo ir Nagasaki, ant Japonijos, kuri jau beveik atipuliavo, bet kam buvo tai padaryta? Be abejo, kad parodyti visam pasauliui, kokią didžiulę jėgą dabar turi savo rankose JAV, amerikiečiai. Daugelis sako, kad tai yra nusikaltimas prieš žmoniją ir aš su tuo sutinku. Mano manimu, branduolinio ginklo naudoti kare negalima. Ypatingai tokio branduolinio ginklo, kuris buvo tais 45-ais metais. Dabar mes girdim, kad rusai gali panaudoti branduolinį ginklą prieš ukrainiečius, bet jisai yra tai vadinamas taktinis, reiškia, diametras arba radiusas bus žymiai mažesnis. Tuometinės
brandulinės bombos turėjo didžiulį diametrą ir žuvo labai daug civilių. Kas nežuvo vietoj, kentėjo. Kentėjo sekundę po bombos nukritimo ir metų metais, netgi dešimtmečiais po viso šio įvykio. Tai yra didžiulis nusikaltimas prieš žmoniją. Rusai, tai yra Tarybų sąjunga, aš vadinsiu juos tiesiog rusais, po antrojo pasaulinio karo be abejo liko labai labai prastoj vietoj. Be abejo, rusams privalu buvo išrasti taip pat branduolinį ginklą. Ir jie tai padaro. Praėjus daugiau negu dešimtmečių, 1957 metais, rusai išbando tarp kontinentinės raketas. Jie jas išrando, branduolinės tarp kontinentinės raketas. O tai reiškia, kad jie gali iš didelio atstumo, iš didelio nuotolio smogti į kitas teritorijas branduoliniu ginklu. Prifarširuoja tais branduoliniais ginklais savo povandeninius laivus ir išmėto po visą pasaulį. Be abejo, kitai super didžiuliai šaliai tas nepatinka. Kol Europa atsistato po antrojo pasaulinio karo, visa Europa absoliučiai. Tuo pat metu JAV patiria tiesiog didžiulį augimą. Tuo pat metu doleris patampa pasaulio rezervinė valiuta, ekonomika JAV tiesiog šauna į viršų. 44 metais jie išsilaipino Normandijoje, padėjo sąjungams laimėti antrąjį pasaulinį karą prieš nacių vokiečius ir jų ekonomika šovė į viršų ir tai pasidarė šalis numeris vienas pagal visus kriterijus. Taigi 57 metais rusai išranta tarp kontinentalinės brandulinės raketas. 59 metais Kuboje vyksta revoliucija. Tuo metu kas yra Kuba? Kuba tai vos keli kilometrai nuo Floridos, nuo Miami. Tai reiškia, amerikiečiams yra labai svarbu įtakoti Kubą, turėti ją po savo rankovę. Nes jeigu ten į Kubą ateis jos priešai, ar tai kinai, tuo metu kinai buvo labai silpni, nes jie patys tada buvo po revoliucijos. Tai reiškia, jie bijojo labiausiai be abejo komunistų, ypatingai rusų. Kuba. Tuo metu tai yra kas? Tai yra viešbučiai, kazino, Italijos mafija, valdo viską, ten yra bankai įvairūs. Ir tenais 59 metais įvyksta revoliucija. Visi turbūt esat girdėję apie Che Guevara, visi esat girdėję turbūt apie Fidelį Castro. Fidelis Castro padaro revoliuciją ir kas yra įdomiausia, iš pradžių Fidelis Castro jisai nebuvo komunistas. Taip, jisai neturėjo komunistinių pažiūrų. Jisai padarė revoliuciją tenais ir po kurio laiko jisai norėjo susitikti su amerikiečiais. Bet tuo metu Aikas, tai yra Eisenhoweris, prezidentas JAV, nesurado laiko Fideliui Castro. Jisai smarkiai įsižeidė ir pasakė, kad viskas, mes darom savo reikalus Kubų taip, kaip mes norim. Ir jisai nacionalizuoja viską. Kazino, bankus, restoranus, absoliučiai viską, kas buvo amerikiečių Kubai. Prieš tai Kubai buvo pastatytas, be abejo, proamerikietiškas lyderis ir visus viską tenkino apart Fidelio Castro. Taigi jisai viską nacionalizuoja ir be abejo, jeigu amerikiečiai su juo nenori bendrauti, nenori turėti reikalų, nenori jam padėti, nenori jo paremti, jisai skambino kam? Be abejo, jisai skambina geriausiam savo draugui. Jisai skambina Tarybų sąjungai. Ir sako, klausykit, mes su amerikiečiais nedraugavim visiškai. Aš šiaip esu komunistas, belenkoks. Man reikia jūsų pagalbos. Rusai be abejo sutinka. Kai Fidelis Castro nacionalizavo viskas, kas buvo amerikietiško Kuboje, amerikiečiai be abejo įvedė sankcijas. Tai reiškia, nesutikė, nepardavinėjo Kubai naftos. Kubai tai buvo didžiulė krizė. Jiems būtinai reikėjo naftos. Ir bet niekas jiems jos nepardavinėjo. O Kuba turėjo geriausią produktą, tai yra eksportą, be abejo, ne ką kita kaip cukrų. Nuo neatmenamų laikų, nuo būtent vergovės laikų, prieš kelis šimtmečius tenais augindavo tą cukrų ir tai iki šiol, netgi praeito amžiaus 60 metais, tai buvo eksporto produktas numeris vienas. Ir amerikiečiai nustojo pirkti kubietišką cukrų. Tada, kada paskambino Castro jau Chruščiovui ir sako, klausykit, pas mus yra problemos, Chruščiovas aišku trina rankom, sako, gerai, pas mus čia yra nuostabi galimybė priartėti prie rusų ir rusai, tai yra Tarybų sąjunga,
paduoda naftos, parduoda naftos, perka cukrų iš Kubos, perka visokiausius gėrimus, tipo sultis, iš vaisių kubietiškus ir taip toliau. Reiškia, vyksta kažkokia tai priekyba ir pamažu Kuba atsigauna. Kas vyksta toliau? 61 metais, kad amerikiečiai be abejo jau žino, jau N metų, kaip žino, kad kubiečiai, Castro bendrauja, labai glotniai bendrauja su Sovietų Sąjunga, su Chruščiovu, jiems be abejo tai nepatinka, nes Kuba yra čia panosim. Jie bando padaryti revoliuciją, bando nuversti Kubos režimą 61 metais, bet jiems tas nepavyksta. Tuo pat metu 61 metais įvyksta labai įstabus įvykis. Turkijoje, tai yra Izmiro mieste, NATO pastato savo raketas. Turkija yra labai šalia Rusijos, šalia Tarybų Sąjungos. Tarybų Sąjunga iš karto be abejo rašo protestą ir sako, kaip jūs čia taip galit, tai yra pernelyg arti mūsų, mes jaučiamės nesaugiai. Ir ką jiems NATO ir atsako? Klausykit, čia yra jūsų problemos, čia jūs jaučiatės nesaugiai, darykit ką norit, mes iš tenais raketų niekur neišvešim, viskas liks taip, kaip yra Turkijoje, Izmiro mieste, liks raketos. Eina metai, 63 metais, Tarybų Sąjunga sako, ok, mums reikia kažkaip kovoti su NATO, su vakarais ir jie pradeda statyti Berlyno sieną. Jo, Berlyno siena iš karto neatsirado po to, kai buvo nuverstas Hitleris. Tais pačiai, 62 metais, Chruščiovas tarėsi su Kubos vadovu, su Fideliu Castro, dėl to, kad Kuboj Tarybų Sąjunga pastatytų savasias raketas. Ir jie susitarė. Tais pačiais metais, JAF lėktuvas, kuris skraido ir daro įvairias nuotraukas, karinis lėktuvas, be abejo, žvalgybinis lėktuvas, padaro nuotraukas iš Kubos ir amerikiečiai supranta, kad Kuboj yra Rusijos raketos. Ką turi iš pasirinkimų JAF? Tuo metu, 63 metais, prezidento soste jau sėdėjo JFK. John Fitzgerald Kennedy, apie kurį jūs turbūt esate irgi girdėję, kurie žinot ir turbūt žinot, kad lapkričio 22 dieną 63 metų buvo nušautas, nužudytas ir daugelis dabar sako, kad tai buvo, kaip sakoma, inside job, kad patys žvalgybos aparatai nužudė Kennedy dėl įvairiausių priežasčių. Aš turėjau visai prieš keletą dienų visai nesiniai svečią savo podcast ir jisai pasakė labai paprastai, kad žvalgyba nužudė, amerikiečių žvalgyba nužudė John F. Kennedy vien dėl to, kad jisai norėjo pasitraukti, jisai nenorėjo karo su Vietnamu. Viskas labai paprasta. Kokius tris variantus turėjo amerikiečiai? Visų pirma, tai blokuoti Kubą jūroje. Tai reiškia pastatyti tokią jūrinę blokadą, kad iki Kubos niekas negalėtų atvykti. Jokie tankeriai, jokie laivai, nieks absoliučiai. Jie galėjo tiesiog šauti ir sunaikinti rusų raketas, Tarybų Sąjungos raketas, arba jie turėjo pasirinkimą. Kennedy irgi davė patarimą, galbūt mums derėtų įsiveržti į Kubą. Be abejo, visi karininkai sako, įsiveržiam, darom karo veiksmus ir taip toliau, nes tam ir sukurti karininkai, jie visą nori kariauti. Aš nežinau, kodėl taip atsitinka, bet dažniausiai karo pramonė, jie nori kovoti, jie nori žudyti, jie nori įsiveržti, jie bando nesitarti diplomatiškai, jie bando iš karto visokiais manomais veiksmais. Ką padaro Kennedy? Be abejo, jisai pasirinka patį pirmą variantą, tai jisai įveda jūrinę Kubos blokadą. Rusai sako, klausykit, mums neįdomu, ką jūs ten blokuojat ir taip toliau, mes vis vien, kaip plaukiam iki Kubos, mes taip ir plauksim. Kennedy su Chruščiovu kalbasi per telegramą, ne dabartinio telegramą, kurį mes turim aplikaciją, beje geriausias messengeris, bet WhatsApp ir Viberis ir šlamštas fiziškas, neduokit telegramą. Jie kalbasi telegramu ir vieni kitiems sako, klausykit, jeigu jūs plauksit, mes jūs skandinsim, kiti sako, jeigu jūs mus skandinsit, mūsų laivus, tai mes skandinsim jūsų laivus ir taip toliau. 62 metų rudenį, spalio mėnesį, Castro jau visas nerimauja ir jisai sako, klausykit, tarybai, man atrodo, kad tuoj jau rytoj mus vėl šturmuos, vėl bandys mane nuversti, amerikiečiai tenais nerimsta, patikėkit, tikrai bus karas, klausykit. Mes turim smūgiuoti pirmi. Tevai paimam brandulinį ginklą ir kaip kalam per Floridą, kad jiems maža nepasirodytų. Castro tiesiog panikuoja. Ką daro rusai? Du povandeniniai rusų laivai yra atrandami amerikiečių. Tai reiškia, pamintos, mes kalbėjom su jumis apie tuos povandeninius laivus su branduliniais ginklais. Šitie du povandeniniai laivai yra atrandami amerikiečių ir amerikiečių laivai bando juos paskandinti.
Ir čia yra visas pikas, visa šaltojo karo viršūnė yra būtent šituo momentu. Tada, kada amerikiečiai bando nuskandinti prie pat jų esančius povandeninius laivus, rusai galvoja, smogti ar ne, ką daryti, ar mums skandinti tuos tikrus laivus, kurie yra ant jūros paviršiaus, amerikietiškus ar ne. Nes jeigu jie paskandins tuos laivus, faktas, kad įvyks tikrasis karas. Ir iš šaltų veiksmų mes perėsim, visas pasaulis perėtų prie jau karštų veiksmų. Ir be abejo, yra taryba, žmonės tarėsi, tarybai tarėsi, ir yra toks žmogus, Vasilij Archipov. Jisai vienintelis sako, kad ne, mes to nedarysim. Nesmugiuokim pirmieji amerikiečiams, nes tai prives iki apokalipsės. Ir galų gale, Kennedy's ir Chruščiovas vėl kalbasi ir jie sutarė. Įsivaizduojat, šitie du lyderiai didžiausių dviejų šalių pasaulyje, dviejų stipriausių šalių pasaulyje susitarė. Taigi, koks buvo susitarimas? Labai paprastas. Rusai paima visą karinę techniką, visas raketas ir nežiniasi iš Kubos. JAV, tai yra NATO, paima visą savo karinę techniką ir raketas ir nežinasi iš Turkijos, iš Izmiro. Tuo metu buvo kalbama ir visi sakė, kad diplomatai iš abiejų pusės, iš Tarybų sąjungos pusės ir iš amerikiečių pusės laimėjo šitam šaltam kare, o karininkai galvojo ir buvo sakoma, kad karininkai pralaimėjo, nes visada karininkai jie nori kovoti. Bet tuo metu nugalėjo diplomatija. Ačiū Dievui, kad šalto proto buvo tiek Kennedy's, tiek jo patarėjai. Ačiū Dievui, kad šalto proto buvo tiek Chruščiovas, tiek jo patarėjai, taip tiek Vasilij Archipov, kuris neleido iš tikrųjų trečiam pasauliniam karui prasidėti 62 metais, 62 metus atgal. Įdomus dalykas yra tas, kad 63 metais, jau po metų, kai buvo nušautas Kennedy's ir kai Chruščiovui buvo apie tai papasakota, jis verkė. Aš manau, kad tai buvo labai geras ženklas, ką apie Kennedy, apie JAV prezidentą, apie vieną mylimiausių prezidentų istorijai galvojo tuometinis jo didžiausias priešas Chruščiovas. Mano manimu, visada derėtų tartis. Patikėkit, mes esam dabar tokioj stadijoj, kur mes negalim žaisti su branduliniais ginklais. Jeigu mes kalbam apie visą pasaulį, jeigu mes kalbam apie kažkokius tai mikro dalykus, tai aš nežinau kaip jūs, bet aš nenoriu kariauti. Aš nenoriu, kad kariautų mano gimtoji šalis Lietuva. Aš nenoriu, kad kariautų visa Europa. Aš nenoriu, kad kariautų JAV ir NATO. Aš nenoriu, kad žmonės žūtų. Ir kai aš darau video apie Palestiną ir Izraelį, kai aš darau video apie Ukrainą ir Rusiją, aš visą sakau, reikia tartis, nereikia karštų emocijų, nereikia karštų veiksmų, nereikia branduolinių ginklų, nereikia vieno kito gazdinti. Bet mes gyvenam dabar tais laikais, kai žmonės, sakydama, kad jie yra už taiką, kad jie yra bailiai, jie yra myžniai, ir iš tikrųjų tai jie yra vatnikai. Jiems yra vieta Rusijoje. Tegau jie tenais kartu su Putinu sėdi ir vadovauja tai Rusijai, jeigu jiems tai patinka, tai ką? Absurdas. Tie iš jūsų, ypatingai tos iš jūsų, aš pažįstu vieną moterį, kurie yra dabar kokių, kaip ir man turbūt, 35, galbūt 40 maksimum metų, pas jie yra du sūnus. Ir aš puikiai pamenu, kai jinai prieš gerus metus ar daugiau sakė, kad reikia karinių veiksmų. Ir pas jie yra du maži vaikai, vienam kokie gal 6 metai, kitam gal 4 arba 3. Aš norėčiau jos paklausti, arba norėčiau paklausti kiekvienos iš jūsų, mamos. Ar jūs norėtumėt, kad jūsų vaikai dabar imtų ir keliautų į Ukrainą, kad jie kariautų su rusais ir su didelė tikimybė tenais žūtų? Ar jūs norėtumėte savo sūnus tenais nusiųsti? Ar jūs norite siūsti tik tai kažkieno sūnus? Ne savo. Savo to aš palaikysiu. Aš gal pati emigruosiu, aš galbūt kaip nors atsimazinsiu, aš gal turiu kokį nors vieną kitą pažįstamą. Mano sūnus tai ten nevažiuos. Bet tai jūsų sūnus tai važiuokit. Tai gal jūs norėtumėt nuvažiuoti? Gal jūs norėtumėt kartu su savo šeima ten nuvažiuoti ir kariauti, jeigu jūs esat tokia arba toks šalininkas tikrų karo veiksmų? Aš visą sakau, kad reikia tartis.
Reikia daryti viskas, kas yra įmanoma, kad pasaulyje žūtų kuo mažiau žmonių. Ir nesvarbu, kokia tai yra pasaulio vieta. Ar tai yra Izraelis ir Palestina, ar tai yra Rusija ir Ukraina, ar tai yra Afrika, ar tai yra Pietų Amerika, ar tai yra Pietų Afrika, Australija, Japonija, Azija, nesvarbu. Reikia tartis. Dievas mums suteikia dvi ausis ir vieną liežuvį. Mes turim daugiau girdėti ir klausyti, ką nori kiti, ir mes turim daugiau tartis, daugiau diplomatiniais veiksmais spręsti problemas. Ne kaip viduramžiais, ne kaip kažkokiais tai barbarų laikais. Kažkas nepatinka, ateinam, sumušam, nužudom, supjaustom ir tada gerai viskas pas mus. Ne, tie laikai praėjo, atėjo laikas tikrai diplomatijai. Nustokim galvoti apie tai, kad mums reikia būtinai kariauti. Reikia būtinai duoti tokį atsaką, kad mažai... Reikia pirmam pulti, kad mūsų neužpultų. Bet ir rusai gi tą patį padarė. Rusai gi ir sako, mes užpuoliam pirmi, nes jeigu ne mes, tai mūsų užpultų. Mes nedarykim tokios pat klaidos. Nepulkim pirmieji. Aš nenoriu, kad žūtų kare nors vienas lietuvis, nors vienas amerikietis. Aš to nenoriu. Bet panašu, kad mes judam būtent link tokio rezultato. Rusai jau sako, kad jie pasipiktinę tuo, kad Bidenas ir ES šalis leido Ukrainai smogti jų ginklais Rusijos teritorijoje. Ir jie sako, kad retaliation, tai reiškia atpildas bus, atsakas bus. Ir jie planuoja dabar surengti dėmesio pratybas, kur vėl prie Kubos. Vėl prie Kubos. Kuba yra vis dar nedraugiška JAV. Jinai yra vis dar vors kelių kilometrų atstumų nuo Floridos, nuo Miami. Ir tai yra didžiulė, didžiulė grėsmė. Man 36 metai. Mano žmonai 34. Pas mus pirmagimis Richardas, 5 metai. Pasaulis yra nuostabus. Norisi gyventi ir džiaugtis. Norisi skaityti knygas, norisi rašyti knygas, norisi kalbėti su jumis, daryti video, bendrauti su jumis, norisi pažinti pasaulį, maudytis jūroje ir vandeninė, kopti į kalnus, pereiti į upes, išvysti visą taikų pasaulį. Nejaugi pasaulio vadovai padarys taip, kad mes išvysim tik tai pelenus ir pilką nuo brandulinio ginklo dangų. Labai tikiuosi, kad ne. Laikas nuo laiko aš iš tikrųjų meldžiuosi. Aš iš tikrųjų meldžiu Dievo, kad jisai neleistų trečiam pasauliniu karui nutikti. Nes tai bus tikrai pasaulinis karas visai žmonijai. Labai tikiuosi, kad jūs panašaus mąstymo kaip ir aš. Prašykite komentaruose, ką apie visą tai manote ir jūs. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas On Air, 14 epizodas. Nepraraskite sveikatos ir sveiko proto. Iki.